Tai vat kaip kiti žmonės keičia iPhone'us kas metus, aš tuo tarpu keičiu kas 4 metus. Tai savo rankose turiu labai seną sudroštą iPhone 7 jo. Ir čia suskaldyta, ir čia jau tu nori skilt. Ir galinė kamera neveikia, duoda tokį žemės drebėjimo efektą. Baterija keista antrą kartą. Tai jo, taip įdomiai gyvenu. Na bet šiandieną, chebrytė, aš jums pristatau iPhone 13. Ui, ne ta pusė. iPhone 13. Tai šiame telefone yra atnaujinta baterija, belenkai pagerintos kameros, na ir šiek tiek priekinis ekranas geresnis. Na ir jei chebrytė dar surinksime 1000 laikų, palyginsiu 13, 12 ir 11 iPhone'ą. Tai vat eikime išpakuot, na ir tada apžvalga. Einam. Tai vat susirinko du mėlyni žmogeliukai. Šitas džemperis atrodo lygiai kaip šitas iPhone'as. Pasiėmiu 13 paprastą, mėlynos spalvos, 128 GB. Ir toks mažas įpakavimas atrodo, kad tik tai iPhone'ą reidėjo. Atplėšim, labai švelniai taip atsiplėšiau to, taip satisfying atrodo. Oh my god, chebrytė. Va čia tai upgrade'as, nieko neturėjau kažko panašaus, ta prasme. Jo, šiek tiek klydų, jis yra tamsesnės spalvos. Va šitas kameros gaubtas yra šiek tiek šviesesnis irgi, tai beveik mano džemperio. Matau save. Padėkime telefoną į šoną šiek tiek. Senesniuose modeliuose pridėdavo ausinės, pakrovė normaliai, bet dabar kadangi Apple, žinote, tipo tausoja gamtą ir pirkit viską atskirai arba naudokite savo sinus pakrovėjus, nu tai va taip ir yra. Tai va mes gauname kištuką SIM korteliai ir tik vieną Apple stickerį, nu ir aišku instrukcija ir viskas, realiai nieko negavom. Ir ant tiek dabar Apple organiški, kad visas įpakavimas yra iš kartono padarytas, net pati plevelė jinai yra iš kartono, tai išsaugokime poliarinės meškas, taip. Na ir kroviklis, viskas realiai, nu taip norėtųsi daugiau kažko išimt, bet nu nėra ką, nėra ką. Dabar chebrytė svarbiausia dalis. Aš tu prasme net mikrofoną čia prikišiu, kad jūs girdėtumėt. Orgazmas ausims. Kai būna Apple salonus, jinai tokį nučiupyti, o čia visiškai, ta prasme, o vieno dulkiukė atsirado. Jau su mumis veikinasi, matot. Va čia tai šoviu greida English. Rusų man nereikia. Go, čia lietuviai tai tie ruskiai, ne? Ne, paeis. Pro Max'as būtų per daug, o vat paprastas 13, nu jis tarsi mano rankom pagamintas, tikrai jaučiu tą. Aš visada Touch ID naudodau, tai man... Čia man naujas dalykas irgi. Na, aš sutaupiau pirkdama šitą telefoną, kadangi siunčiausi iš puslapio pavadinimu shipz.com. Tai prekės siunčiamos iš Amerikos. Ir realiai iPhone 13 nusipirkau 150 eurų pigiau nei Lietuvos rinkoje. Tai yra didelis skirtumas. Tad noriu, kad ir jūs sutaupytumėte, tai naikite į aprašymą, description'e. Būtent ten paliksiu puslapio linką, kur galite įsigyti naują iPhone 13. Nu, siuntimas atrovo iš Amerikos, va netuoj, bet man greitai parėjo, ta prasme, savaitę palaukiu ir atvyko telefonas. Nu, kas nori staupyti ir netenkina iPhone'ai, ShipZ turi ir kosmetikos, ir daug elektronikos, ir aprangos, ir viskas yra žymiai pigiau nei Lietuvos rinkoje. Tikrai ne pirmą ir ne paskutinį kartą ten sakausi produktus. Tai A-Bionic 15 procesorius, na, šiek tiek pagerėjo, nu, Apple nemėgsta persistengti. Vieno branduolio greitis, palyginus nuo praeitų metų, pagreitėjo apie 10%, o multibranduoliai apie 16%. Kalbant apie ekraną, tai matome, šiek tiek tas viršus vadinamas notch'is yra 20% sumažėjęs. Smagu matyti, kad šiek tiek sumažino, ar ekrano dar daugiau matoma, bet man trūko, vat kažko viršui dar galėjo užmest. Na, ir ekrano žymiai pareiškėjęs, tai reiškia ir į saulę matomas puikiai ekranas. Nu, aš mėgstu saulę ir aš dažnai būnu ant saulės, tai man tas ekrano ryškumas yra labai didelis pliusas. Na, taip pat yra baterija, mano didžiausia problema ir buvo senam, kad įsikraudo pernelyg greitai. Grubiai tariant, 2 valandas galima dar į daugiau naudoti nei praeitą modelį. Gal jis šiek tiek keliais mililitrais pastorėjo, bet baterija ženkliai pagerėjo. Tai va, 13 baterija laiko apie 9 valandas. Realiai pažiūrėjus kitų testavimų su Pro versija visiškai panašiai laiko, tai vienas daugiau, tai kitas daugiau laiko. Na, senesnė karta 7 valandas, naujesnė karta virš 9 valandų. Nu, toks iPhone'ai visada tokį minusą turėjo, kad baterija nelaiko, tai vat, prašau, 13 laiko. Dizaino prasme, nu, tai kaip ir sakau, nelabai kas pasikeitė. Nu, čia toks pavadinimo elementas.
elementas, kad jau iš šono kameros, tai tipo, kad žinotumėt, kad 13-ąją. Šiemet jie labai padirbėjo su kamera, tai yra labai pagerėjo sensorius paplatėjo, tai va sensorius padidėjo, nu ir automatiškai matosi, kad geresnė kokybė. Ypač su plataus matomumo kamera labai padirbėjo wide angle. Ištestavome tiek priekinę, tiek galinę ir tiek plataus matomumo kameras. Nors lyginant su praeitais metais, megapikseliai diafragma niekuo nesiskiria, tačiau sensorius žymiai paplatėjęs, taip pat pafilmavau, kadangi ir stabilizacija geresnė, tai ir pabėgiojo. Čia garso kokybė, taip pat esu Joris, mėgstu YouTube'int ir vaikščiot ant geležinkelio. Man kaip vlogeriui norėtųsi šiek tiek geresnio mikrofono, bet kokybė pakenčiama. Stabilizacija irgi yra pagerėjus, va. Ir vat galinė kamera irgi bėgo, be jokio stabilizatorių, stabilizuojasi viskas nice. Va, wide angle. Irgi gražiai jis stabilizuoja, va. Taip pat Apple pristatė į kamerą naujus spalvų kontrastus, tačiau jei pakeisite toną ir šilumą, tokie nustatymai ir liks. Realiai su Rich Contrast išgavau spalvą vos ne kaip Samsungų, nes žinot, Samsungai tokį ryškesnės spalvas va, palaiko. Diena puikiai filmuoja šitas telefonus, tai pažiūrėsime kaip naktį filmuoja, kadangi tas, kai tamsu, sensorius nesugeria daug šviesos, tai čia matysime geriausią performance'ą. Varom. Va, irgi matosi. Sakė, bus smagu, išsivedė į lauką, kad filmuoti video. Ir patogiai YouTube'erio ranka, ar ne? Taip. Nu tai va, patogiau ir būt negali būt. Vat kas yra už statulos, puikiai matome tamsuje medžius. Fotkės yra nice. Na ir dar tas naujas dalykas atsirado cinematic režimas, tai čia gali holivudinį filmą sukurti. Nu taip niekada nebus, visada filmuosime su tom rimtesnėm. Nu, Apple programiškai deda daug pastangų, tai nu, išbandžiau cinematic režimą su mama. Vaizdas atrodo gražiai ir fokusavimas puikiai suveikė, kadangi šitas bluras yra netikras elektroninis, nes sensorius vis tiek yra per mažas, norint išgauti tokį natūralų blurą. Aš kaip videografas tikrai galiu pasibėt, kad tai yra netikras bluras, bet kaip paprastam žmogui, tai žinokit gražiai suėtų. Na taip pat ir aptinka šuniukų veidus. Nu. Ir jeigu ten ne tą užfokusavote, per Apple editą galima užfokusuoti tą veidą, kurį norėjote. Matosi tas cinematiškumas, bet jis toks nėra visiškai tikras. Tai tikiuosi ateity dar atnaujins Apple, bet kas turit svajonių filmuoti tuos holivudinius ar šiaip paprastus filmus, tai manau pradžioj labai geras aparatas. Susipažins su kino sfera. Bet vat kodėl pro neėmiu, nes aš būčiau ėmęs dėl ekrano. 120 Hz, tai yra naujas tas kadrų skaičius, kai slenki pirštu ir taip smagiai žiūrisi, bet ir į tai ne visi atkreipė dėmesį, tai vat nebent dėl to būčiau pasiėmęs, dėl refresh rate'o 120 Hz. Aš galvoju, man to nereikia, ta prasme. Na ir kitas dalykas, tai kamera, tai dar šiek tiek geresnis. Wide angle ir paprasta kamera yra gera, tai kaip ir 13, bet ten prisideda makrofotografija ir filmavimas ir kartu teleskopinis. Ta trečia kamera. Bet aš pagalvojau, dėl kameros tikrai nereik, nes aš turiu kamerą profesionalę, tai man tikrai to nereikia. 13 kamera ir taip man jau čia jau pilna jos. Ar taip pat baterija, kiek žiūrėjau testų, tai 13 Pro lyginant su 13, kadangi 120 Hz ant 13 Pro, tai automatiškai reikia geresnės didesnės baterijos, nes apkrauna labiau telefoną. Tai realiai ir gaunasi ten kokia pusė valandos skirtumas, nu, dėl baterijos irgi tas. Tai vat sakau, neturėčiau kameros, imčiau Pro tikrai, nes, nu, bet turiu kamerą, nereikia man to. Nors jei kas ir turite 12, 13 argi apsimoka, esate fotografas ten. Ką įdėjo daugiausiai darbo, tai ir yra ta kamera. Nu, matom iš išvaizdos, kad, nu, tokie praplatėjimai, tokie pastorėjus kamera. Tai va, 13 baterija ir kamera žiauri pagerėjo. Nu, ir šiek tiek ekraniukų. Na, ir tikiuosi, gal norėsite daugiau Apple apžvalgų. Ta prasme, MacBook'as ateina naujas, tai parašykit, kokių norite dar Apple įrenginių, kad apžiūrėčiau. Tai su jumis buvo Šiaris, na ir viso gero. Iki.